Gražiausių savaitės epizodų rinkinį atidaro Vaidas Kariniauskas ir jo puikus perdavimas pro nugarą, kurį Mindaugas Kupšas paverčia taškais. Štai Kariniausko, koks perdavimas, nežiūrint į komandos draugą. Gražus epizodas. Ketvirtoje vietoje į aikštelę sugrįžusio Žygimanto Janavičiaus alejupas Benui Griciūnui ir dėjimas į Utenos komandos krepšį. Žemė oras ir išpildytas Griciūno noras paskrajoti Utenoje. Trečioji vieta ir dar vienas Neptūno apsilankimas, Giedrius Stankevičius blokuoja į greitą polimą nuskubėjusi Vytautą Šulskį. Šulskis apvogė Giedrių Stankevičių, pabėga ir blokas. Antroje vietoje Martynas Echodas, kuris šoko aukščiau nei varžovų gynėjai ir galingų dėjimų pataiso netaiklų komandos draugo metimą. Martynas Echoda su Margeriu Normantu kartu iš viršaus ir dabar jau nenatočiana komandos pertraukėlė. Gražiausias savaitės epizodas sukurtas Panevėžyje, kur puikia greita Lietkabelio ataka Gytis Masiulis užbaigė dėjimu į krepšį. Lietkabelis 5-0 atkarpa ir Donaldo kairė minutės pertraukėlė.